ten, kur gyvena raidės. Vaikai, kas tos juodos avys? Teisingai, žinoma, kad raidės. Tai spausdintinės, rašytinės, pieštos gražios raidės. Tad pirmin į raidžių šalį. Žinote, kad kiekvienas mūsų ištartas garsas turi savo žymėjimą, sutartinį ženklą, raidę. Ir ne vienas esate pastebėję, kad raidės rašomos įvairaus dydžio ir ryškumo. Jei ne, atkreipkite dėmesį į šiuos parašytus žodžius. Norint paryškinti, išskirti svarbiausią žodį ar žodžius, perteikti pagrindinę esmę, rašome didžiosiomis arba ryškiomis spalvomis. Kuo didesnės raidės, tuo storesnės linijos. O kokia spalvų gausybė? Tikriausiai nereikia nei sakyti, kur gyvena įvairios raidės. Jūs tikrai esate matę savo knygučių gausybėje, skelbimuose ar kitose tekstuose įvairių raidžių šriftą. Atkreipkite dėmesį į šiuos šriftus. Pasižiūrėkite, gal patiks. Ir bandysite patys piešti, rašyti raides, kad jos atrodytų lyg meno kūrinys. Sveikinimuose, kortelėse, kvietimuose jūs rašote gražiausias raideles, puošiate jas. Ir kiekvieną vardą galite išpuošti įvairiomis gražiausiomis raidelėmis. Kurkite savo raidžių šriftą ir džiuginkite kitus. Įsižiūrėkite, kokius paveikslus mes galime nupiešti tik iš raidelių. Ne tik paveikslus, galime sukurti daiktą. Raidė su paveikslėliais. Kiekvienas turi savo vardą arba mylimą žodį. Jo pirmą raidę galite išpuošti. Arba nupiešti ir parašyti gražiausią pirmą raidę. Atkreipkite dėmesį raidžių puošybą. Manau, atradote būdą. Ir jau galite pasirinkti norimą raidę ar žodį ar visą sakinį ir kurti jam šriftą. Bandykite sukurti savo šrifto kompoziciją.